Nesu kovo dėl šokusio kamuolių Vilniaus krepšininkai. Jiems kol kas trūksta taškų, trūksta rezultatyvių atakų. Lukauskis iš 3 taškų zonės. Techninis metimas 60-50. 8 taškų persvara dabar turi Vilniaus komanda. Trūksta 5 taškų ir lieka 2:45 sekundės. Atsitas lysimas. Saša Difa. Eitonas. Eitonas. Gražiai išsiveržiai pameta kamuolį Čarlzas Eitonas. Štelmacheris. Dar viena galimybė kabinti varžovams į gerklę Vilniaus komandai. Pataiko iš 3 taškų zonos Karimas Rašas. 63-52 ir jau 11 taškų persvara dabar įgyja Vilniaus komanda. Du mirtinai reikalingi tritaškiai, kurie vėl sugražina visas viltis Vilniaus komandai ir jos gerbėjams. Štai paskutinioji sėkminga ataka, po kurios prašo minutės per traukėlės varžovų treneris. Arena, kur įtampa pasiekė apogėjų ir atmosfera įkaito iki maksimumo. 2 minutės, 26 sekundės, kur šeilės Vilniaus komandos tritaškai ir dabar jau jiems trūksta 3 taškų. 3 taškų iki tos pergalingos persvaros. Eitsono su kamoliu, būtent jis dabar persivarinės į varžovą iš ties pusę. Mindaugas Lukauskis prieš jį. Reikonas. Atsikas Nisimas prieš jį Štelmacheris. Atakai lieka 8 sekundės. Nisimas prašo dar vienos užtvaros. Nisimas prieš Ležą. Nisimas. 2 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos metą ir pataiko nepaprastai sudėtinga dvitaškį. Tokiu momentu Afikas Nisimas. Na, galima tik pavydėti šaltakraujiškų nervų šiam krepšininkui. 63-54, 9 taškų skirtumas. Dabar jau Vilniaus komandai būtinas rezultatyvus atsakymas. Robertas Štelmacheris. Iš 3 taškų zonos. Taiklus metimas Robertas Štelmacheris. Dar labiau argina savo komandą prie varžovų. 66-54. 12 taškų skirtumas. Minutė ir 30 sekundžių. Galbūt svarbiausių Vilniaus komandai. Kol kas šiame sezone. Ir drebanti nuo triukšmo Siemens Arena. Šitas nesimas su kamuliu. Užtvara jam. Meta iš toli. Nepataiko nesimas. Ima kamuliu Lukauskis. Prasideda, netrukus prasidės paskutinė minutė. Minutė ir 15 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Štelmacheris po krepšio numeta kamuolį Petravičius. Šimtas keistų pražanga. Marijonas Petravičius pelno savo komandai 2 taškus. 58-54. Ir dar vienas baudos metimas. Plius 14 taškų. Įspūdingas Vilniaus komandos spurtas. Įspūdingas Roberto Štelmacherio perdavimas ir dabar galimybė padidinti savo pranašumą dar vienu tašku. Marijonas Petravičius prie baudų metimo linijos. Netaiklus baudos metimas ir kamuolį atkovoja Strasbūro komanda. Taigi 14 taškų prasideda paskutinė šių dramatiškų rungtynių ketvirtojo kėlinio minutė. Eitsonas su kamuoliu. Perdavimas arčiau krepšio. Ten Jonas McCordas prieš jį gerokai žemesnis Karimas Rašas. Blokuoja ledimą Marijonas Petravičius ir prasižengia. Aerikas Sandersas kirsdamas per rankas Andriui Šležui. 43-60 sekundės lieka iki kėlinio pabaigos. Dabar jau atrodo baudos metimus. Mes Vilniaus Lietuvos rytas išsaugojęs. 14 taškų pranašumą varžovo ataka buvo labai pavojinga, tačiau kokį bloką priešininkų išrašė Marijonas Petravičius, pūsdamas kamuolį dar pirmajame aukšte. 5 pražanga Aerikui Sandersui, jis palieka aikštę, vietoje Maiklas Smitas, Andrius Šležas, komandos sembuvis, prie baudų metimo linijos. 80% baudų lietuvos varžybose pataikant iš Ležas, dabar pataiko pirmąjį, 69-54. Jau 15 taškų skirtumas, 43 sekundės iki kėlinio pabaigos. Plius 13 reikštų pratesimą, plius 14 reikštų kelialapį į kitą etapą. Taiko ir antrąjį baudos metimą Andrius Šležas. 70-54.
kaip viskas apsiverti. Kelia maksimaliai įtampa dabar visoje arenoje, dar didesnė į prie kiekvienos komandos atsarginių žaidėjų suolelį. Aidi sirena, skelbinti minutės pertraukėlės pabaigą. Štai šis Roberto Štelmacherio tritaškis metimas, vienas iš tų šūvių, kurių kaip oro trūko Vilniaus komandai trečiajame kelinyje ir ketvirtojo pradžioje. Ir tuomet, kai jau atrodė, prancūzai tvirtai kontroliavo įvykius, kai jie buvo sumažinę varžovų persvarą iki šešių. Vilniaus komandai.